Tuk, tuk. Biblioteka. Sveiki visi RS2 klausytojai. Pagaliau trečiadienis, savaitės vidurys. O kiekvieną trečiadienį nuo 15 valandos RS2 eteryje vyksta Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešosios bibliotekos laida Tuk Tuk Biblioteka. Pirmąją laidos valandą pristatomos įvairios aktualijos, o antrąją laidos valandą kviesiu jūs dalyvauti mūsų Tuk Tuk Biblioteka žaidime ir laimėti kalėdinius prizus. Artėja gražiausios metų šventės. Kūčios, kalėdos ir nauji metai. Kasmet prieš šias šventes atsigrėžėme į tradicijas ir papročius. Bibliotekoje jau tapo tradicija, kad prieš šias šventes rengiama Šiaulių krašto tautodailininkų paroda. Vienoje laidoje trumpai ją pristačiau. Šiandien norėčiau papasakoti plačiau ir išsamiau. Laidoje svečiuojasi Lietuvos tautodailininkų sąjungos Šiaulių skyriaus vadovė Laima Kelmelienė. Laba diena! Laba diena! Bibliotekos galerijoje šiemet eksponuojama tradicinė 20-oji Šiaulių krašto tautodailininkų jubiliatų paroda. Pirmiausia, norisi jūsų paklausti, kodėl toks pasirinktas parodos pavadinimas? Parodos pavadinimas pasirinktas toks nuo šventės iki šventės, kad kasmet jau 20-ąjį kartą rengiame tautodailininko dieną ir tą dieną mes sveikiname šių metų jubiliatus, kurie mini vienokį ar kitokį jubiliejų ir sukviečiam žmonės iš viso Šiaulių krašto, sukviečiam žmonės iš Akmenės, iš Kelmės, iš Joniškio, iš Pakruojo, Radviliškio, iš Šiaulių rajono ir tie žmonės, kurie mini jubiliejus. Mes pasirinkom jubiliejus minėti nuo 50 metų, nes mūsų yra daug, per 400 narių Šiaulių skyrius vienyje ir sveikiname 50-mečio, 55-mečio, 65-mečio ir 75-mečio ir taip toliau. Ir vyriausieji mūsų jubiliatai 85 metų. Tai ta, tai vat ir mes, sakykime, džiaugiamės ir gyvename nuo šventės iki šventės ir tą parodą tai pavadinome. Reikėtų suprasti, kad jubiliejus jūs švenčiate ne bet kaip, o su parodomis. Taip, koks jubiliejus be savo kūrybos parodymo, be savęs pristatymo visuomeniai, jeigu yra didelis džiaugsmas, kad tu kuri ir turi galimybę parodyti savo darbus, kad ir kiti žmonės pamatytų darbus, pasidžiaugtų ir kad pasimokytų iš mūsų, nes mūsų tautodailininkų meno mylėtojai ir yra tikslas, kad apjungti tautodailininkus bendrai veiklai ir tęsti tradicijas ir jas perduoti jaunajai kartai. Tai vat susibūrė draugen, surengėme parodas ir šį kartą mes Šiaulių apskrities bibliotekoje jau trečią kartą rengėme. Prieš 3 metus pabandėme, ištyrėme tas erdves ir mums pasirodė, kad bibliotekoje yra labai puikios erdvės rengti parodas. Per pirmaisiais metais buvo sudėtinga, dėl to, kad buvo neaišku, kur tos darbus padėti, kaip juos eksponuoti. O su Neringa Rutkauskene apžiūrėjome, ištyrinėjome, kad galime puikiausiai pritaikyti tos stendus, kur laikomos knygos, kur segama informacija. Ir dabar jau trečią kartą buvo rengti parodą visai nesunku ir labai džiaugiamės, kad galim rengti bibliotekoje parodą, kad skaitytojai atėję pasižiūrėti parodą ir gali kartu pasikeisti ir knygas, arba atvirkščiai atėję pasikeisti knygų, apžiūrės parodą ir pasidžiaugs tautodailininkų darbais, galbūt ir pasimokys, galbūt kas nors ir raštą kokį nusipieš, sakykim, parodojegi eksponuojami yra įvairiausi darbai. Mes, kadangi tautodailininkai yra įvairaus amžiaus, įvairių profesijų ir kuria įvairiuose srityse. Yra ir pinėjai, ir tapytojai, ir medžio drožėjai, ir kalviai, ir
ir gintaro apdirbėjai, taip kad ir parodoj yra eksponuojami įvairiausi darbai. Jūs minėjote, kad paroda bibliotekoje jau trečią kartą. O kuo jis skiriasi nuo ankstesnių parodų? Kuo ji kitokia? Paroda kitokia vien autorių, dėl to, kad parodoje skirtingi autoriai. Jeigu praėjusią parodą buvo jubiliejus minėjo vienokie kitokie žmonės, tai šią parodą mes išrinkome kitus žmonės ir tie žmonės ir rodo savo įvairiausius darbus parodoje. Labai džiaugiuosi, kad parodoje dalyvauja 27 autoriai, kaip ir minėjau, iš viso Šiaulių krašto, iš viso regiono. Ir mes tiesiog noriu pasidžiaugti tautodailininkais, pasiekusiais turintiems, sukūrusiems aukšto meninio lygio kūrinius ir pelniusiems net aukso vainiką. 2010 metais respublikinėje konkursinėje parodoje aukso vainikas akmeniškiai, tautodailininkiai Elenai Adomaitiniai už tapybos darbus buvo uždėtas aukso vainikas. Ir kaip tik va Višinskio bibliotekoje mes ir eksponuojam Elenos Adomaitinės tapybos darbus. Be Elenos Adomaitinės darbų mes matome ir kitų rajonų, iš Joniškio rajono yra 2 autoriai, iš Šiaulių rajono 4, iš Kelmės rajono 1, iš Radviliškio 6, iš Šiaulių miesto 13. Kiekvienas tikriausiai turi labai daug darbų padaręs. Kaip jūs atrenkate? Nes, biblioteka nėra guminė, o parodos vyksta trečio aukšto galerijoje, tai irgi yra erdvės didelės, bet manau, kiekvienas menininkas yra begalės darbų sukūręs. Kaip atrenkate tą aukso vidurį, kiek darbų turėtų eksponuoti jisai? Pamastome. Prieš rengdami parodą visada pamastome, aš rašau projektą ir jau rašydama projektą mastau apie parodos temą ir kiek galėsime sutalpinti darbų. Ir atrenkame darbus, tiesiog autoriai, pasiūlome patiem autoriam sudaryti kolekciją, kad būtų įdomu žiūrovui. Ir taip prašome, kad atneštų, jeigu smulkesni darbai, tai gali darbų būti ir 10, o jeigu darbai stambus, dideli, monumentalus, tai po 5 darbus. Ir kad ta sudarytų tokią kaip kolekciją, kad būtų įdomu pažvelgti, jeigu, sakykime, kiekvienas autorius yra per savo gyvenimą sukūręs begalę darbų, nes dauguma tautodailininkų jau Lietuvos tautodailininkų sąjungos nariai ir minintis jubiliejų yra jau ir 30 ir 20 metų, tai jų darbų yra begalės. Tai, sakykime, šiai galbūt tai parodai pasirenka ar tai eksponuoti juostas, ar pirštinės, ar kojinės, nes nėra, kad tautodailininkės, ypatingai tekstilininkės, kurtų tik tai vien pirštinės, aš mezgu pirštinės ir daugiau nieko. Ne, mezgam ir pirštinės raštuotas, ir kojinės, ir nuo 2000, sakykim, 5 metų atgimė riešinių mezgimas, ir riešinės, ir ta pati tautodailininkė gali ir juostas pinti, ar juostą sausti ir tikrai ir šioj parodoje eksponuojame ypatingų gražių juostų Sigitos Milvidienės. Sigitos Milvidienės yra išmarginti ir margučiai ir juostas eksponuoja taip pat į gražias Birutė Poškienė ar Bušauskienė Birutė. Olės Plungienės margas palvės kojinės ir pirštinės, vis sunku ir išvardinti, kurie darbai, sakykim, kurie gražesni, kurie įdomesni, visų darbai įdomus, visuose darbuose yra labai daug šilumos, labai daug rankų darbo ir labai labai kruopščiai padaryti. Metas mums keliauti į trumpą muzikinę pertrauką, po kurios grįšime ir pratęsime pokalbį su Lietuvos tautodailininkų sąjungos Šiaulių skyriaus vadove Laima Kelmelienė. Man labai knieti paklausti, ar galima įsigyti eksponuojamus daiktus. Tuk tuk. Biblioteka. Grįžta
grįžtame atgal į eterį. Noriu visiems priminti, kurie galbūt tik dabar mus įsijungė, kad eteryje vyksta laida Tuk-tuk biblioteka. O šiandien aš kalbuosi su Lietuvos tautodailininkų sąjungos Šiaulių skyriaus vadove Laima Kelmelienė apie Šiaulių krašto tautodailininkų jubiliatų parodą. Ir prieš išeinant į trumpą muzikinę pertrauką aš klausiu, ar galima įsigyti patikusį dirbinį. Kadangi, žinokite, perėjau, pasižiūrėjau, kokių gražių dirbinių yra eksponuojama. Ir pirštinių, ir riešinių, ir papuošalų, ir staltiesių, netgi mačiau šveltinių nuveltus batus. Taip, taip, parodoje yra eksponuojami rankų darbo tautodailininkų sukurti kūriniai, labai gražus, labai originalus ir tokį kūrinį. Dar galite pamatyti tokius gražius kūrinius, jūs dar galite pamatyti tautodailės salone 9 broliai, kuris yra Tilžės gatvėje. Ir ten tikrai ne tik tai parodoje eksponuojamo autorių darbai, bet ir daugelio Šiaulių krašto tautodailininkų darbai. O arba asmeniškai susitarus su autorium, mielai tautodailininkai numeks, nuvels veltinukus ar šlepetes, ar margaspalves kojines, ar tiesiog galbūt kam nors patiks ir kalti metalo kūriniai, kuriuos eksponuoja parodoje šiaulietis Česlovas Žalys ir radviliškietis Stanislovas Špukas, o galbūt jau ar po naujųjų metų netruks ir užgavienės ateiti, nes parodoje mes matome originalių ir baisių kaukių užgavienėms skirtų, kurias rodo radviliškietis Eugenijus Arbušauskas ir šiaulietis Saulius Tamulis. Taip kad tikrai galite užsukti į tautodailės saloną 9 brolius Tilžės gatvėje, kuris yra, arba skambinti mum ir susitarti su asmeniškai su autorium ir įsigyti. Arba ateikite į biblioteką ir apžiūrėkite visus eksponuojamus dirbinius. Taip pat noris jūsų paklausti, kelintais metais buvo įkurtas Lietuvos tautodailininkų sąjungos Šiaulių skyrius. Lietuvos tautodailininkų sąjungos Šiaulių skyrius įkurtas 1966 metais kovo pirmą dieną. Datuojama. Tada tais laikais dar vadinosi Liaudės meno draugija ir kurią prieš daugelį metų, beveik prieš 50 metų, kūrė ir šiauliečiai tautodailininkai, jau dauguma iškeliavę anapilin, bet labai džiaugiuosi, kad dar yra tų Liaudės meno draugijos kūrėjų ir šiuo metu kūrenčių, tai tekstilininkė Aleksandra Pocienė, medžio drožėjas Zenonas Lažinskas, Henrikas Kalinas ir per tą tokį ilgą laikotarpį tautodailininkų 1989 metais Liaudės meno draugija buvo reorganizuota ir pavadinta Lietuvos tautodailininkų sąjunga. Ir per tą ilgą laikotarpį mūsų ta veikla išsiplėtė, išaugo tautodailininkų skaičius ir mes be parodų organizavimo tautodailininkai dalyvauja amatų šventėse, mugėse, kur gali savo kūrinius realizuoti. Rašome projektus, paskui juos įgyvendiname ir tiesiog stebime aplinką, stebime, kuo labiausiai mūsų Šiaulių krašte trūktų. Ir labai su dideliu apgailestavimu turiu pasakyti, kad prieš 20 metų Šiaulių krašte buvo daug audėjų, audžiančių rankšluosčius, lovatieses, kilimėlius. Ir pastebėjau, kad tikrai jau dauguma audėjų iškeliavo anapilin ir kad tas žanras neišnyktų, kad tęstusi, nutarėme surengti mokymus ir parašiau projektą ir Lietuvos kultūros rėmimo fondui skyrus lėšas, įsigijome stakles ir pradėjome su tautodailininkėmis austi rankšluosčius, mokytis mokymus, žinoma audėja Radviliškietė, Aukštaitė, Rita Kavaliauskienė. Jos staklėmis mes ir audėme rankšluosčius, įvairias staltiesėlės ir labai džiaugiuosi, kad
moteris įsijungė į tą projektą ir dabar rankšluošius audžia jau 7 audėjos. O jeigu kažkuris mūsų klausytojas norėtų pasimokinti, kaip reikia austi, ar jis turėtų galimybę tokią? Taip, žinoma, kad turėtų galimybę. Šių metų ir jubiliatė Rita Kavaliauskienė, manau, dar tikrai mus pamokytų, bet ir jau dabar yra naujos mokinės, kurios jau išmoko austi, ir Regina Vaišnorienė, ir Aldona Lamauskienė, ir Irena Kryžanauskienė, ir Nijolė Smailienė, ir Irena Gaidamavičienė, taip kad audėjų yra ir mes turime savo patalpose Žemaitės gatvėje Šiauliuose stakles ir čia tik tai reikia įsigyti siūlų, užmesti, o tai yra labai ilgas darbas ir sudėtingas siūlų uždėjimas ir ateiti pas mus ir mes ausime kartu, mes tikrai galim pamokyti ir austi, ir margučius marginti, ir lipdyti iš molio, ir pinti iš vitelių, ir ypatingai galime prieš šventas kalėdas parodyti, pamokyti, kaip reikia pasidaryti žaisliukus iš šiaudų, kaip nuvarstyti kokį gražią saulutę ar kokį kitokį žaisliukam. Bronė Grisienė tikrai visada visus pamokys, kaip reikia pasipuošti eglutę šiaudiniais žaislais. O pačių daryti žaislai, manau, yra patys šilčiausi, patys mieliausi. Aplamai, man atrodo, ką žmogus pats padaro, ką pats sukuria, sugalvoja, tai yra tikrai pačiam taip mėla ir gera, tu pats kurdamas patiri daug tokių teigiamų emocijų ir tą šilumą stengiasi perduoti ir kitiem savo rankom kurdamas ir galvodamas, ką tu sukursi. Taip, tikrai žaislai rankom sukurti yra labai mėly, šilti ir labai kvieščiau visus pasidaryti nors kažkokį žaislą kartu su ar su savo vaikais, ar anūkais, ar vaikaičiais atsisėdus kažką. Tai labai man malonu, kad tikrai mačiau ir teko dalyvauti, kad mokyklose yra anūkų mokyklose. Mokykloje dalyvavau ir kaip gražiai ten mokykloje vyko vakaronė, kartu tėveliai ir vaikučiai kūrė žaislus ir kūrė žibintus ir tiesiog gražu, kai visi kartu pabendrauja, kūrė žaislus. Mes keliaujame į trumpą muzikinę pertrauką, po kurios tikrai grįšime į eterį ir tuomet jau kalbėsime, kas mūsų laukia kitais metais ir kokių parodų galime tikėtis iš mūsų tautodailininkų. Tuk tuk, biblioteka. Grįžtame atgal į eterį ir noriu dar kartelį visiems priminti, kad šiandieną laidoje pas mus svečiuojasi Lietuvos tautodailininkų sąjungos Šiaulių skyriaus vadovė Laima Kelmėlienė ir su ja mes kalbame apie tautodailininkų jubiliatų parodą. Norėtųsi jūsų paklausti, kokia bus kita jūsų paroda bibliotekoje. 2016 metais Lietuvos tautodailininkų sąjunga minės savo kūrybinės veiklos 50-metį. Ta proga mes jau šiais metais rašėme projektus ir planuojame 2016 metų renginius, kaip įdomiau pažymėti, paminėti tą mūsų tautodailininkų sąjungos jubiliejų, kad garsas apie tautodailininkų sąjungą sklistų visoje Lietuvoje, o Šiauliuose, kad skambėtų ne vienoje vietoje, o keliose vietose. Ir kitais metais nutarėme surengti respublikinę parodą Šiaulių dailės galerijoje kovo mėnesį, atidarimas kovo 19 dieną ir dar vieną parodą iš Lietuvos tautodailininkų sąjungos fondų pirmą kartą Šiauliuose Povilo Višinskio apskrities bibliotekoje bus parodyti darbai ypatingo aukšto meninio lygio Gintaro kolekcija. Ir mes labai pasidžiaugėme, kad Povilo Višinskio biblioteka turi labai geras eksponavimo sąlygas ir yra apsauga ir todėl drąsiai, nebijodami galėsime iškelti
pačius įdomiausius, originaliausius gintaro kūrinius, kurie bus atvežti iš Vilniaus ir pradėsime parodą rengti kovo 21 dieną ir paroda veiks apie mėnesį bibliotekoje ir tikrai aš manau sulauks šiauliečių ir Šiaulių krašto gyventojų susidomėjimo. Aplankys tokią įdomią parodą, jo labiau, kad mes tai bus dar ne vienintelis toks reginys. Dar tais pačiais metais, 16 metais pabaigoje, vieną parodą rengiam pavasarį, o kitą parodą apskrities Višinskio bibliotekoje rengsime lapkričio mėnesį ir taip pat tai dar nesugalvojome pavadinimo, bet tai bus lapkričio paskutinį sekmadienį Šiaulių krašto tautodailininko diena ir mes tą tautodailininko, Šiaulių krašto tautodailininko dieną sugalvojo minėti prieš 20 metų ir dabar jau 21 kartą 2016 metais minėsim tautodailininko dieną ir ta diena yra suburiamus tautodailininkus iš viso krašto, iš viso Šiaulių krašto ir tą dieną mes sveikinam tų metų jubilietus, įteikiam pažymėjimus naujiems Lietuvos tautodailininkų sąjungos, Lietuvos tautodailės kūrėjų asociacijos nariams, pasidžiaugiam naujais nariais ir dar surengėme konferenciją aktualiomis tautodailiai temomis, ar tai apie tradicijas, be abejo, pirmiausia, tai mes remiamės ir galvojam apie tautodailės tradicijų tęstinumą, išsaugojimą ir labiausiai norėtumėm, kad tos tradicijos būtų tęsiamos, nes mūsų tautodailininkų sąjungai 50 ir labai būtų smagu, kad jaunoji karta labai džiaugiamės, kad į tautodailininkų sąjungą įstoja nauji nariai. Turime patį jauniausią šeduviškį tautodailininką keramiką Mindaugą Karalių, kuriam 19 metų, o medžio drožėjas Rytis Milkintas Šiaulietis, taip pat jaunas tautodailininkas, kuris šiais metais tik tai 20 metų. Taip kad tautodailininkų organizacijoje yra ir jaunų žmonių, tai vat mus labai džiugina. Beje, kiek žinau, jūsų parodų atidarymai būna netradiciniai, o ne su muzika ir dainom. Taip, mūsų atidarymai yra su muzika, su dainomis, nes 1990 metais įkūrėme Lietuvos tautodailininkų sąjungos Šiaulių skyriaus folkloro kolektyvą, kuri ir sugalvojame pavadinimą Margulis. Ir šiais metais Margulis kaip tik ir minėjo savo kūrybinės ir koncertinės veiklos 25-metį. Ta proga mes Šiaulių apskrities Višinskio bibliotekoje surengėme ir koncertą paminėti šitą tokią garbingą sukaktį ir mūsų kolektyvas ne tik tai dainuoja, groja, ratelius einam, bet mes ir su savo kolektyvu rodome amatus, nuvykę į mokyklas. Buvome šiais metais logopedinėje mokykloje, kur pristatėme savo amatus. Dalyvaujame miesto šventėse, užgavėnėse. Labai vasara buvo toks folkloro festivalis Saulės žiedas. Labai džiaugiamės, kad turėjome su folkloro kolektyvu galimybę nuvykti į dainų šventes Vilniuje. Taip kad tas mūsų folkloro kolektyvas yra neatsiema dalis mūsų bendras vienas iš toksai smagumas, pabuvimas, kartu padainavimas ir kartu amatų pamokymas, parodymas dėl to, kad tai yra folkloro kolektyvo nariai ir patys tautodailininkai. Labai smagu iš tikrųjų su jumis bendrauti, tačiau žinokite, mūsų laida jau eina į pabaigą ir žinote, kadangi mes turime tokią tradiciją ir norėtųsi jos laikytis, gal galite pasakyti mūsų laidos klausytojams tiesiog palinkėjimą? Linkiu visiems ramių, gražių švenčių ir kad kiekvieną žmogų lydėtų laimė, džiaugsmas, sėkmė. Ir kad turėtumėm ramybę savo sieloje, kad galėtumėm, kaip mes, kaip tautodailininkai, kurti ir džiuginti savo darbais kitus. Linkiu visiems
žmonėms taikos ir ramybės. Ačiū Jums už pokalbį, o aš norėčiau visus mūsų klausytojus paraginti apsilankyti bibliotekoje ir pasižiūrėti eksponuojamą Šiaulių krašto tautodailininko jubiliatų parodą. Tuk tuk, biblioteka. Kad ir kaip bebūtų šaunu ir smagu man dalinti prizus, mūsų laida jau eina į pabaigą. Ir kaip visada, laidos pabaigoje norėčiau Jums pristatyti, kokie renginiai laukia Jūsų mūsų bibliotekoje. O gruodžio 22 dieną 16 valandą kino filmo peržiūra, po to diskusija bei filmo aptarimas jaunimo erdvėje prie skanaus arbatos podelio. Ar daug reikia, kad kūčių vakarą ir per kalėdas jaustumėsi laimingas ir kad šventė iš tiesų ateitų į namus? Reikia tik kalėdų dvasios, kuri apgaubtų rūpestingumo, džiaugsmo ir šilumos kraiste. Kalėdinės nuotaikos praskaidrintos šviesiomis spalvomis parsineškite iš mūsų. Abonemento skyriuje veikia grafikės Lauros Baltijūtės atvirukų paroda ir kalėdinė knygų paroda Parsineš kalėdas į savo namus. Baigiantis 2015 ir artėjant 2016 mes laukiame Jūsų skaitytojo aptarnavimo skyriuje. Periodikos skaitikla išpuošta kalėdinėmis puošmenomis iš senų laikraščių ir žurnalų. Kai kas turėsite galimybę pasisemti naujų idėjų, kiti tiesiog pasigrožėti. O didžiojoje skaityklaje vyksta tautodailininkės Onos Vasiliauskienės floristinių kompozicijų ir tapybos darbų paroda skirta tautodailininkės 80-mečiui ir ši paroda veiks iki gruodžio 28 dienos. Taip pat šiandien pirmąją laidos valandą kalbėjome ir dar kartelį norėčiau Jūs visus pakviesti apsilankyti pas mus bibliotekoje ir apžiūrėti 20-ąją Šiaulių krašto tautodailininkų jubiliatų parodą. Taigi, šį kartą tiek laidoje Tuk Tuk biblioteka. Artėja pačios gražiausios metų šventės. Norėtųsi Jums palinkėti, kad juos sutiktumėte su džiaugsmu ir kad jos būtų tikrai kupinos daug juoko ir šilumos. Ir svarbiausia, nepamirškime, kad svarbu ne dovanos dydis ar jos kaina, o parodytas dėmesys.